Sveiki atvykę į mūsų naujausią video, kuriame mes ragausime labai dabar trendinius agurėcus TikTok'e. Van Holten's Hot Mama Big Papa Sour Sis Garlic Joe Warheads. Oh, mes ragavom šitą gėrimą, ne? Yeah. Wow. Ir Hot Pickle. Pradedam nuo Hot Mama. Hot Mama. Aš tiesą pasakys, žiauriai excited paragauti. Čia yra gigantiškas, didžiulis agurkas. Tai gerai, pradedam nuo Hot Mama. Spicy pickle. Jeigu anglų kalbos žinios mane nepaveda, tai turėtų būti aštru. Ne, čia hot, čia parašė, čia karštas bus. Okei, okay. O kaip tu šiaip mėgsti pickles? Atašku, tu kažkas mėgsti, mažiukas tokius. Bet prigalvoja, nu, agurėse padaryt visokiausių skonių. Nu, kvepia tai žiauriai kažkaip, tai... Tiesą pasakius, jis yra, jeigu jūs mėgstat kažką labai suraus ir labai aštraus, tai jis yra šiaip skanus, bet skonis yra geras. Man kažkaip primena tą paprastą raugintą agurkėlį, nežinau, kai mačiutę daro. Tai čia visi tai bus, Arturio, ko tu norėjai, tai čia... Aš galinau, noriu kažkokių skonių, kažkokių emocijų. Kvepia tai siaubingai. Gerai, sekantį turim Big Papa. Čia yra dill pickle, taip ar čia yra su krapais. Tikiuosi, bus įdomesnis negu praeitas. Koks didžiulis didelis agurėtas. Agurėtas tokoj. Kiek mes mokėjom už juos? Euro kažkiek, nedaug. Kodėl jis tokie rūkštus? Nes čia agurėcai. Bet jis per rūkštus. Dabar mes vėlgi, skonis yra geras, bet žiauriai žiauriai rūkštus. Mes neparagavom rūkštelės. Jū, aš niekada negeriu šito skysčio. Jū. Visai nieko. Gerai, kitą turim Sour Sis. Kadangi praeitie agurkai buvo žiauriai rūkštus, o šitas dar ir pavadinime yra Sour. Atidarom. Jie tikrai trendina TikTok'e? Jo. Šitas ne teisinga pusė padėtas. Čia yra tavo degytė, matai? Jo. Nežinau, tikriausiai mano skonio receptoriai sugedo, kadangi man visi šitie agurkai yra panašus. Ne, man tai skirtumas jaučiasi. Man, pavyzdžiui, šitas yra, nu, nesveikai sūrus ir aukštus. Ta prasme, visiškai. Gal ir galima priprasti, nes sėdė toks, nu, žinai. Įsivaizduosiu, kad va prie teliko sėdžiu toks, žinai. Nu, gerai. Aš dar tikiuosi, kadangi aš labai mėgstu česnaką, tai aš labai laukiu sekančio agurko. Garlic Joe. Garlic Joe. Nepavesk manęs. Aha. O, šitas krepės kitaip biškai, ne? Nu va, čia dabar jau jaučiasi česnakai, bet ta rūkštis niekur nedingo. Jau tokie rūkštus. Gal jie pasenė jau čia gulėjo kiek laiko? Ne, man atrodo, čia tiesiog, žinai, tas amerikiečių standartas toks tipo pickles, kad turi būti labai rūkštus. Man visi šitie agurkai, žinai, kur yra vat, parduotuviai skanus rauginti agurkai, tavo akių lygė, ir vat, nu, neskanus brandai, visi iš vis, vat, nu, kažkur va ten. Tai man va šitos dėčiau vat į apačią. Kodėl Artūrai, jie yra tokie trendiniai? Artūrai, jis trendinis ne dėl to, kad žmonės jį perka, kad valgyt. Jis trendinis tiesiog, įdomus... kad, nu, jo, nes tu atidarai pakelinį, šis yra gigantiškas agurkas, jisai turi savo ten labai stiprų skonį, taigi čia, nu, pats experience'as čia yra įdomus. Čia, nu, kuri tikrai nieks nepirks šiaip savo kiekvieną dieną. Fat free, low calorie, low carbs, gluten free. Čia tobulas užkandis, o tu sakai. Ar nustebins galbūt mus Warhead? Ar turės kažką bendro su gėrimo, kaip manai, šiandien agurkus? Man atrodo, kad bus galbūt šiek tiek gazuotas toks, galbūt gazuotam vandenys yra marinuotas. Ir, nu, bus labai rūkštus. Iš karto vertinam kvapą. Taip nu, pat kvepia, kaip ir prieš tai šitie keturi agurkai. Šitas kažkom serga, matyt.
Kas čia buvo? Šitas yra rūgštumo monstras. Aš tikiuosi, tu neplanavai šito valgyti, nes aš viską išspėjau atgal tiesiog. Ne, tu man visai patiko, žinai kodėl. Baig, ne! Tikrai. Paskutinį turim. Hot pickle. Vertinam kvapą. Same. Ne, nu tas kvepėjo tik kaip, žinai, Warheads kvepėjo. Atsargi, hot. Ho. Gali tu pakomentuoti? Vat mano komentaras. Ir suru, ir rūkštų, ir aštrų. Bet vienas pliusas yra kažkoks, nežinau. Mano receptoriai tokio tiesiog neištvėrė, aš nežinau. Sudėties, kas čia yra, gal čia, nežinau, azotas koks yra, actas. Nu, vat actą aš ir jau žiūrėjau. Turi dar kažką pasakyti? Aš jau viską pasakiau. Rašykite, ar esate ragavę šitos agurkus, jeigu esate, tai kuri ir ar jums patiko. Taipogi rašykite komentaruose galbūt, ką norėtumėt, kad mes dar padegustuotume. Tik esu jumis buvau aš Artūras, Silvė ir iki kito karto. Čiau!